Labas visiems, šiandien aš Zega ir jūs dabar reiksite. Zega, kur tave nešė 5 dienas? Pasilgom jau tavęs. Arba nepasilgot, aš nežinau. Tai pasilgot manęs nes tom, kad aš tiesiog norėjau pailsėti, nes aš jau buvau pavargęs daryti cringe videos ir kaip pasidaryti pinigėlius. Ir aš dar pamačiau komentaruose, kad Tauras 25K nesugebėjo gauti 0 pinigėlių. Tai aš paaiškinsiu pabaigoje video. Ir žinot, kodėl aš norėjau padaryti šitą video? Nes aš buvau matęs ir tokius video, ir tokius video, ir tokius. Pipėts. Tai aš norėjau padaryti. Kaip teisingai filmuoti chicken gun video. Ir pasimkite kažką valgyti, atsigerti. Ir pasubscribinkite mane, atsisėskite patogiai, ir fixaplais, pasubscribinkite. Ir žiūrėkite video. Pirmas punktas – kamera. Jūs užėjate chicken gun ir jūs norite daryti chicken guno kontentą. Jums pirmą reikės tai kamera, per kur filmuosite. Aš žinau, naudoju X-Recorder, bet geriau patarimą įrašiau telefono atsiųstą kamerą, nes dauguma jau jie naudojasi. Bet jeigu jūs nei čirta nesuprat kažką tik sakiau, nieko tokio. Čia antras punktas – foninė muzika. Foninė muzika tai gali būti belė kokia net ripalos daina. Ir aš iš karto pasakau, nereikia garsinti taip, kad jūsų ausis gali nukrisnėti. Ir kad neužtverti kelią paprastam balsui, kuris įrašėt, kaip praeitam buvo. Tai geriausiai tai tiesiog paimti ir tylę muziką uždėti ir viskas. Nes jeigu jūs uždėsit labai garsią muziką su basas, tai čia viskas bus blogai. Trečias punktas – scenarijų. Jeigu jūs nerašysit scenarijus, jums gausis toksai video. Žodžiu. Ir jums, kad neatsitiktų visą tai jums tiesiog reikia rašyti scenarijus. Pavyzdžiui, ant lapelio, telefono ir ant kompiuterio galima. Ant visko, ko galim rašyti. Nes tada bus patogiau jums pažiūrėti ir skaityti. Ketvirtas punktas – mikrofonas. Jūs paaiškinsite. Zega, o pri čom čia mikrofonas, jeigu yra ausinės? Aš žinau, galima ir ausinės naudoti, kaip aš, pavyzdžiui, JBL ausinės. Panašiai jos paturi pirkti jums ir gana pigius. Ir žinokit, kodėl reikia mikrofono, kad nebūtų va taip. Kultūrinės bosas. Šiandien mes pažaisim offline. Tai va. Gerai, žinoma offline. Čia lahas. Mašiną tu atfaunansi. Oi, kas čia per bomba. Ai, rėkit. Oi, vampyras. Kas šiandien per nesąmonę. Zega. Kodėl? Žengi dabar. Kur jūsai? Jeigu subscribinkite mane, bus labai smagu šiandien. O aš degu. Penktas punktas – pavadinimas ir preview. Jūs daug dabar sakysite, daug, visi žmonės, kurie dabar žiūri, jūs pasakysite. O pri čom čia pavadinimai? Ir dėl tokių pavadinimų ir preview yra mažai viewų. Nes nieks nenori žiūrėti į kažkokį tai gameplayų, kaip ten žaidžia chicken gunai. Ir pavadinimas. Aš žaidžiu chicken guną. Irgi savo pavadinimas, bet tiesiog reikia Oskarą duoti, kas sukūrė. Tiesiog Oskar. Rimtai, sukūrė tą pavadinimą. Ir aš iš karto pasakau, tai geriausia tiesiog paimti, parašyti pavadinimą, apie ką tam buvo ir viskas, ir nepasiparinti. Ir dar, kam reikia rodyti preview nesąmoningai. Ten, kur tiesiog stovi žmogus ir žiūri tave. Nelabai preview yra. Geriau padaryti iš Piskart arba iš kitos programos, kur galim dažyti, irgi gerai yra. Aš patariu visiems Piskart, nes ten gali paimti nemokamai stikerius kai kurios ir pats padaryti preview. Aš tai naudojas Piskart.
6 punktas. Editinimas. Vat jeigu, vat tie, kurie, vat visi, ir vat tie, kurie žaidžia standoffą, PUBG, ten visokius kitus žaidimus ir filmuoja apie juos, tai tikrai žino, kad reikia montuoti arba editinti, kaip ten sako. Ir geriausiai tai naudoti CapCut arba KineMaster. Čia pagal pasirinkimą, pagal skonį. Dar kas prisimena apie tą visą video, tai dar atsimena, kad Tauras nesugebėjo gauti pinigėlių. Tai aš paaiškinsiu, kaip daryti. Ten, kur gauti su Elite Squad pinigėlius, aš atsiųsiu jums linką po apačia video. Pamatysite. O kaip gauti per duelą, aš jums parodysiu dabar. Gerai. Pirmą sukurkite duelo serverį. Tai pavyzdžiui, aš dabar parašiau PPP. Gerai, sukursiu. Nepatinka. Tada PP2. 2. Va. Sukuriu. Ir tada aš padžoinu per savo planšetės akauntą ir lyvinu. Ir tada aš gaunu 25 pinigėlius. Ir jeigu jūs dabar išsiaiškinat, kaip surinkti per duelą pinigėlius, tai gerai. Sveikinu. Jūs dabar ferminsite monetas, kaip aš. Nu, šiandien su jumis buvo Zeka24 ir visiems viso gero.